Taip, mes prieš KMT taurę gal kažkiek buvome duobėje, nes buvo pralaimėta ir Rytui, ir Dzūkijai, ir po to tik išsigelbėjom rungtynių gale prieš Šiaulius, tai gal tas mus kažkiek sutelkė labiau ir reikėjo labiau susikaupti. Ir šios rungtynės atėjome labai tikrai susikaupę, jau du kartus šiemet nugalėjome į Juventusą ir tiesiog norėjome tai padaryti dar sykį. Galbūt klausimai iš žurnalistų, galite pakelti ranką ten. Raise a hand, jeigu turėsime klausimų. Taip, prašau, Lukai. Lukai Malinauskai, prašau. Sveikas, Gabrieliau. Pats labai sėkmingai pradėjai antrą pusę. Kiek buvo akcentas ant to, kad pačiam reikėtų taip stipriai pasijungti ir kaip pavyko pačiam išnaudoti savo progą? Na, čia buvo trenerio idėja mane leisti starto penketą ir manau tai pasiteisino, nes ir Džordžio Gagičius, jis gal geriau šiek tiek pakilo nuo suolo, turėjom kitokių opcijų, kai pasikeitė šiek tiek rotacija. O man pačiam tiesiog, nežinau, gerai susiklosti trečio kėlinio pradžioje, tiesiog noriu už savo gimtąjį miestą kovoju, kiek galiu, todėl ypač tokiose rungtynėse, kiekvienas taškas labai svarbus. Dar bus klausimo? Dar vienas, Lukai Malinauskai, prašau. Juventus ketvirtam kėlinį buvo priartėjo, berods iki 5 taškų, kaip tada pavyko atsilaikyti ir pergalingai finišuoti? Na, tada, atsimenu, Lipkevičius labai svarbu, 3 taškai pataikė iš kampo, tai labai padėjo mums vėl, nes buvo jau iki 5 sugrįžę, taip. Bet, aišku, mes turėjom plus 15, manau, likus 5 minutėms, tai jie sugrįžo, jie padarė 10-0 atkarpą lyg ir. Tai irgi nėra lengva krepšinėje, kai padarai 10-0, sako, kad dar toli neįti. Tai jiems gal tiesiog pritrūko jėgų, todėl labai gerai, kad turėjome tokį saugą atstumą. Dar Jonai Miklovai, mačiau irgi kelį ranką, tai galbūt dabar leiskim Jonai užduoti klausimą. Gabrieliau, labas. Kokia buvo paslaptis, kad pavyko šiandien išjungti Juventuso gynėjus? Tiek Rofordas, tiek Kariniauskas nebuvo tie įprasti, kokie mes esame įpratę juos matyti ir ką padarėte gynyboje prieš juos teisingai? Na, tiesiog atsakymas paprastas, žaidėme agresyviai ir mūsų gynėjai ir Vinalesas ir Valinskas ir Normantas, jie padarė puikų darbą, kad juos spausti nuo galinės iki galinės linijos, kaip sakant. Ir tai jiems tikrai pasunkina ir vadovavimą komandai ir tiesiog tada komanda visas žaidimas netoks sustiguotas gaunasi ir taip pat, nu, tiesiog agresyvumas. Ir dar gal vieną paskutinį klausimą ir eisim tada jau prie trenerio. Matau, Lukas kelia. Gerai, Lukai, tada pabaikim su žaidėjų spaudos konferenciją nuo jūsų klausimo. Vis du, kad nepavyko sustabdyti Mindaugo Kupšo, ar po 2 kelnių nebuvo daugiau akcentų, kad galbūt reikėtų koncentruotis, ar tiesiog jau lyko su tą gynybą ties kitais žmonėm ir daugiau nebeskoncentravo ties Kupšu ir paliko jį tiesiog, ką jis padarys, tą padarys? Na, tiesiog taip gavosi, mes žaidėme tą stepauto gynybą ir tuo mums pavyko išjungti jų gynėjus šiek tiek, bet atsilaisino centrai, nes šiek tiek rotacijos nesuidėjo. Ir Kupšas, kadangi yra labai didelis žmogus, kaip visi žino, tai jis pagauna kamuolį, tik krepšio ir jam ten gal kažkiek lengviau užsibaigti, tai, bet mums pirmoje pusėje tai pasidarėme tą pranašumą 10 taškų ir viskas kaip ir veikia, tai nenorėjome daryti drastiškų pokyčių. Ten Kupšas susimetė savo metimus, bet svarbu, kad pergalė yra. First of all, for sure, the most important game for us until now in this season. We start very, very tight. We miss all shot in the beginning. We didn't feel rhythm of the game. But on another side, we play very good in defense with good energy, and we finally showed that we can play good defense. Treneris Nedas Šanakas sakė, kad tai buvo mažų mažiausiai svarbiausias sezono mačas, kurį pradėjo komanda gana sunkiai, daug metimų nepataikė, iš pradžių net ir nejautė rungtynių ritmo tinkamo, bet kitoje rungtynių pusėje parodė gerą energiją tiek polime, tiek visų pirma gynyboje. Galbūt gynybą labiausiai ir akcentavo treneris. Tai dabar, mėly žurnalistai, jūsų klausimai irgi pakelkite ranką, jeigu norite užduoti jį. Jonas Miklovas, matau, kelia ranką, tai Jonai, galbūt ir nuo jūsų pradėkime. Hi, coach. Your team managed to stop Vaidas Kariniauskas and Brian Crawford
the main guys of Juventus team. What did you do right on the defense to stop these guys? First of all, we put a lot of pressure on ball pressure, and we play good defense on a pick and roll situation, but that cost us because Kupšas made many easy points under the basket, but at least we stop their point guards. Klausimas Jono buvo apie tai, kaip pavyko Lietkabeliui sustabdyti Juventuso lyderius, ir treneris Nenadas Čanakas atsakė, kad visų pirma tai buvo duotas jų lyderiams didelis spaudimas nuo pat rungtynių pradžios. Jie taikė gerą gynybą prieš varžovų pick and rollą, bet Kupšas ko gero per daug taškų pelnė laisvų iš po krepšio. Galime dar kelis klausimus užduoti treneriui, tai kas norėtų perimti spaudos konferenciją. Jonas norėtų perimti, tai Jonai dar vienas klausimas. Coach, on the other hand, you had some players on your team who played a great game. Kyle Vinales was one of them. All-around game, 14 points, 7 rebounds, 6 assists, 4 steals. I can just comment how big he played tonight. Of course, he played like real leader, like a real point guard. He didn't care about his point. He cared about the team. And for me, I don't want to say that this player play excellent. Others know for me that this is like team win. And each of our players gave something. I decided to play with a shorter rotation today with A players because game was very very important. And players respond very well. Not just Kyle, each players. Jono klausimas buvo apie tai, kad Kailas Vinelas sužaidė įspūdingas rungtynes ir ar kodėl taip gerai sekėsi jų pagrindiniam žaidėjui. Tai treneris Nenadas Čanakas atsakė, kad jis iš tikrųjų žaidė kaip tikras lyderis, kaip tikras komandos žaidėjas, bet treneris nenorėjo išskirti nei vieno savo komandos žaidėjo dėl to, kad akcentavo tai, kad tai yra komandinė pergalė ir kiekvienas į savo užduotį sureagavo mažų mažiausiai tinkamai. Dar turėsime klausimų. Lukas Malinauskas, tai turbūt taip ir padarykime. Lukai. Coach, Gabas Malūnas started the second half really, really hard, really good. How much he was expected in the second half, and how well he executed your plan? Thank you. For sure, the idea was that Gabas is the one of the best bigs in LKL who can play pick and roll defense how I want, and he gave us a lot of energy in the beginning and. It's not just about his points. Start of third quarter, he made crucial two defense. At the end, he stole the ball from Karinauskas. Some block shots. So for us, but how to say? We knew Gabas, and for sure, I expect for him good things. Great guy, and coaches always want that type of players of in their team. Luko klausimas buvo apie Gabrieliaus Maldūno, galima pavadinti X-faktorių antrojo rungtynių pusėje. Treneris Nenadas Čanakas atsakė, kad iš tikrųjų tokia ir buvo idėja, nes jisai yra vienas geriausių lygos didžiųjų krepšininkų, galinčių gerai gintis prieš varžovų pick and roll situacijas. Ir jis nuo pat pradžių davė mums geros energijos, ir čia net nekalba ne apie jo taškus, bet labiau apie jo gynybą. Ir treneris išskyrė tą svarbų perimtą kamuolį iš Vaido Kariniausko rungtynių pabaigoje ir sakė, kad kaip treneris jis būtent tokių žaidėjų ir nori savo komandoje. Gal dar vieną klausimą galima užduoti, jeigu ne, tai tada paleidžiam trenerį, dar bus tų konferencijų šį savaitgalį. Turim vieną klausimą čia tiesiai iš Panevėžio arenos, tai prašau. Aspect of the game should be improved in tomorrow's final match. First of all, we must play on the with same energy, and I hope that we will have better shot percentage. Klausimas buvo toks, kokį elementą treneris galbūt norėtų pagerinti prieš rytojaus finalą. Treneris atsakė, kad visų pirma, tai turėtų komandoje žaisti su tokia pačia arba dar didesnė energija, negu tai darė šiandien. Ir sakė, kad jisai tikisi galbūt vienintelio dalyko, tai kad geriau pataikys jo komandą metimus. Aišku, pirmas sveikinimai varžovom, kad su tokiu žaidimu ir apmaudu, kad pralaimėjom, galėjom gal šiek tiek ir
geriau sužaisti ir galą patį, ir vidurį varžybų, tai iš klaidų va susidėjo rezultatas, iš klaidų net kovotų kamuolių. Taip ir gausi. Rungtynės, kaip tikėjomėms, taip ir prasidėjo. Tai fiziškumu, ką Panevėžys turi, ką demonstruoja, tą, sakykime, tos ikrus turi žaidėjai, tokie stambesni, tvirtesni. Bet labai gaila, kad mes žinodami tą ir kažkuriem žaidėjam galbūt taip sunkiai šiandien su ta psichologija teko taikstytis ir Ir mes tiesiog atidavėm tą lentą, nu, tai elementaru, ten 16 taškų iš antrų galimybių, tai yra nu, tiesiog tai didžiulė prabanga. Nors mes tą akcentavom, žinojom ir netgi lemiamą situaciją, kada mes grįžom į rungtynės, liko 5 taškai, susiginėm, ta prasme šiandien gynėmėms, įsivaizduokit, 84 taškus Panevėžiui, mes jiems davėm vidurkį mes ir 16 taškų antrų šansų, tai čia yra, nu, Tai mes gynėmėms gerai ir pick and roll situacijos buvo neblogos ir pakankamai įdomiai. Bet, na, tiesiog, vat, ir ta pati situacija, kada minus 5, viskas meta ten nesąmonė visiškai tą pusę ir jie pasiema kamulį. Tai labai gaila šitoj vietoj, vat, šitų vat, momentų, neišnaudotų galimybių tiesiog. Kažkas gal sudegė, tikrai jautėsi, kaip sakau, bet čia, nu, ką padarysi, nu, turi ką turi, žaidžia žmonės, neturiu nei vieno priekaišto, aš jiem tikrai didelius darbus padarėm, bet vat šiandien mes nesužaidėm savo maksimaliom galimybėm. Tas truputėlį gaila. Toks buvo Žydrūno Urbono komentaras, galbūt dabar kelkimės prie žurnalistų klausimų. Jeigu jų yra, kilstelkite ranką ir tada galėsite užduoti savo klausimą tiesiogiai. Jonas, matau kelią ranką, tai Jonai, jūsų klausimas. Sveiki, treneri. Sveikas, atrodo, kad Varžovams pavyko išjungti iš žaidimo Vaidą Kariniauską, kas Vaidui šiandien nepavyko, bent jau pirmoji pusė, antroji matėm, jis buvo agresyvesnis, dėl ko jis į pirmoji taip strigo. Vaidas gal, sakykim, jis žino, jisai vienas mūsų iš lyderių ir tą, sakykime, tą naštą jam tenka nešti, jis galbūt šiek tiek vėlgi lygiai tas pats persistengė, gal senokai jau žaidė, tokiam lygmi... Tokio, sakykime, svarbos rungtynės, aš jo visiškai pasitikiu, puikus žaidėjas, persistengė tiesiog. Ten buvo pausto situacijos, kur gavo stogą, kur jo apžaidžia savo, išsiveda didelį, tik nuo mes kamulį ten būtų dėjimas kupšo. Vat, na, ta prasme, jo tas karštumas šiek tiek paėmė, tas dzūkiškas karštumas, tas gerąją, ta prasme, paėmė truputėlį tą viršų ir jisai prarado kelias situacijas. Bet vėlgi, sakau, mes buvom normaliai rungtynėse, ten 18-20, taškas į tašką, bet tiesiog gavom lentą, gavom paprastas situacijas. Po tokių sprendimų jų, nu, aš nesakyčiau, kad jie labai logiškai ten darė metimus kažkokius, tai geras labai situacijas apturėjo. Tiesiog mesdavo ir mes tiesiog nesusirinkom kamuolių. Tame tarpe galbūt ir Vaidui reikėjo, mes kalbėjom su juo, kad reikėjo, sakykime, jam irgi padėti šiek tiek su kamuolių paėmimų, tai trys kamuoliai, na, nėra blogai galbūt gynėjų, bet tai nėra tie skaičiai, kuriuos jis galėtų irgi demonstruoti kaip pagalbininkas. Manau, kad jisai taip sužaidė šiandien tokias vidutiniškas rungtynės, tikrai taip. Galbūt jam truko to pataikymo, ten kelis kartus nepataikė tų laisvesnių savo metimų vėlgi. Bet tikrai, sakau, mes šiandien nesužaidėm savo galimybėmis maksimaliomis, arba bent jau ten kokių 80%. Mes sužaidėm rungtynės panašiai kokių 70, gal net 60%. Truputėlį to gaila, neišnaudotos, nepanaudojus savo, sakykim, nu, potencialo. Nors liktai atrodė viskas gerai. Ir įžaidžiam, ir padarom, ir gynyboje, sakau, neturiu pykt, bet, nu... Galų galia baudų pataikymas, mes gyvenime taip nemetėm su 50%. Taip, nu, darė savo tai tampėlė šiek tiek, nuo vargėlis į tampėlę, nu, ką padarys. Mačiau, kad turime klausimą iš spaudos atstovo pavadinimu DT. Tiesą pasakius, negaliu pasakyti, ko jūs iš tikrųjų vardu, bet jeigu dar esate čia DT, tai užduokite klausimą, jeigu norite, nes kėlėte ranką. Jeigu nebus klausimo... DM Donatas Motiejūnas. Donatas iš Kinijos. Tokia jūnas. Na, jeigu DT neklausė, tai tada Jono Miklovo darbūt, turbūt galime dar kartą paklausyti.
Šį kartą pasikartojo tą patį istoriją, kaip prieš ketverius metus ketvirtfinalyje labai emocingai eliminuojat rytą ir pralaimit pusfinalį ir vėl tas šansas patekti į finalą neįgyvendintas. Kiek tie nervai, kiek ta psichologija galėjo pakišti koją šiandieną? Psichologija didelis dalykas. Aš vis tiek manau, kad tai yra didžiausias ginklas. Ir aš lygiai taip pat prieš rungtynę šiandien galvojau, kaip komandą nuteikti, ar tai neperspausti, ten neužvesti per daug juos, kad nebūtų per daug karšti ir sudegtų. Tai yra didžiulis dalykas. Ir mes, negaliu pasakyti, kad mes blogai pradėjom. Mes pradėjom, ta prasme, komanda taip, kaip pradėjo, aš esu patenkintas. Taip, kaip ją nuteikiau ir, sakykim, tas startavimas buvo gerai. Mes pradėjom vesti ten 8-4, kažkas ten panašaus 10-8, kad ten ir... Bet vat vėliau gavosi eigoje rungtynių, mes, nu, galbūt jie ir keitimai kitą kartą, keletų žaidėjų nepavyko įsilieti gerai į rungtynės. Tai psichologija didžiulis dalykas, Jonai. Tu visiškai teisus klausi apie ją, aš manau, kad vienas iš didžiulių momentų. Kad aš žinau, kad mes sugrįšim į rungtynės, tai tikrai žinojau. Ir tik tai vėlgi, vat čia vat ir lėmė ten, sakykim, tas kamulio netkovojimas, gal ir Vaidas vėlgi pasikaršiavo, labai norėjo, ten prarado tą kamuliuką, tai, nu, bet aš sakau, čia nekaltinu, pralaimi treneris, laimi žaidėjai, šiandien aš pralaimėjau rungtynės. Ir aš vis tiek manau, kad antrą kartą žaisdamas bandyčiau vėlgi išnaudoti iš naujo. Aišku, neblogas Runkauskas rungtynės žaidė, įsiliejo gerai, bet, nu, žinot, žaidys su vis dėlto Panevėžiu, saliginai taip formaliai galingesnė komanda, turtingesnė, ir tu turi sužaisti savo potencialų, bent jau. Mes to nepadarėm, vis dėlto. Aš manyčiau, kad mes nepadarėm. Tai tik tai tokių dalykų gaila, o šiaip bendraja prasme, nu ką, gerai būtų, kad šiandien Žalgiris nepralaimėtų ir mums ten dėl trečios vietos netektų su piktais žalgiriečiais po pralaimėjimo jų prieš mus dabar žaisti dėl trečios vietos. Tai to palinkėčiau baltai žaliems nepralaimėti.